Ir Balčiūnas žaidžia daugiausiai atleto komandoje. Kaminskis ir Razutis, aišku, daugiausia žaidžia Telšių gretose. Ir Ovidijus Kaminskis dabar jau nusprendžia nesismulkinti. Jeigu nepavyksta pataikyti iš dėkingų situacijų, galima ir krauti. Šiandien 2 iš 10, visa komanda prametė visus 10 tritaškių. O Ignas Razutis apvagė Sabeckį, Deividas Rasys iš viršaus. Remigijus Bardauskas dar tikrai šiandien nepasiruošęs pasiduoti, prašo pertraukėlės. Kaminskis, jo, perdamas Mindaugas Norkus, taip pat krauno kamuolį iš viršaus. Volenta.